Sveiki, aš Kotryda. Aš Justinas. Ir mes šiandien esame Šilėnų pažintinėme take. Taigi, ir keliausim tikrai įdomiu pažintiniu taku. Važiavom akmeniniu grindiniu, buvo labai smagi kelionė. Pats Šilėnų kaimelis irgi atrodo pakankamai gražiai, akmenimis grįstos gatvės, medinė bažnyčia. Ir apie visą šitą mums pateikiama informacija šiame stende. Stendą pamatysit be abejo jau netrukus ekrane. Ir mes apžiūrėkim, kurgi mes šiandien keliausim. Šiandien mes esam štai čia, čia mūsų parkingas. Mes bandysim eiti turbūt link Naujosios Rėvos piliakalnio, tada grįžti iki Naujosios Rėvos, Orchidėjų pelkę prieit, tada Šilėnų šaltinį, Šilėnus pačius, Šilėnų regyklą ir šaltinį akis ir grįžt atgal iki Šilėnų. Pats pažintinis takas 6 km berods, tai reiktų planuot, kad mes čia šiek tiek užtruksim. Turbūt apie 3 valandas, nuimsim laiką ir pasakysim jum jau, kai pabaigsim šitą. Na, o jeigu jūs čia lankotės, be abejo, nepamirškit nusipirkti lankytojo bilietą, vėlgi Neries regioninio parko pažintinis takas. Bent jau kol kas susidaro įspūdis, kad galbūt kiek ilgokas, bet tas akmeninis grindinys tikrai daug žada. Na, gana kalbėt, pirmyn kelią. Na ir mes užlipom ant Naujosios Rėvos piliakalnio. Vaizdai tikrai nuostabus, matosi Neries vingis, labai ramus, daug augmenijos, žalumos. Taip pat dabar renovuojame ar tiesiog statomi nauji mediniai laiptai, kad užlip būtų kiek tai lengviau negu mums. Ir šiandien yra rugpjūčio 19 diena, tai greičiausiai, kai jūs čia atkeliausit, jau bus pastatyti tie nauji laiptai. Na, mes su Kotryna nusprendėm, kad šituo va ta keliu, kuris kažkur tai veda, nesileisim, nes tiesiog aš nepasiėmiau tinkamos avalynės, aš su basutėm šiandien. Ir bijau, kad nulipęs galiu nebeužlipti, jeigu reiktų. O be to ir taip statoka, tai žinau, prie ko šitas takas veda. Prie ko šitas takas veda? Prie gal Neries ten, matai? Aš matau Nerį, bet aš nežinau, ar mes labai norim ten nusileisti, nes čia yra pakankamai statu ir nuo šito piliakalnio nusiverst visai nesinorėtų. Taigi dėl šios priežasties mes va šituo takučiu toliau kelionę savo netesim ir grįšim atgal iki pažintinio tako. Jeigu jūs būsit drąsesni ir jum pavyks čia praeiti, tai būtinai mum parašykit komentaruose. Tikimės, kad ir jūs čia kada nors atkeliausit. Kaip matot, skardžiai yra pakankamai status iš visų pusių. Kažkas Dominaičių stulpai štai ir porą soliukų, kur galite atsisėst, pailsėt, nors mes
Dar ką tik pradėjom kelionę, bet jau galima atsisėsti, pailsėti, jeigu pasigrožėt, norit Neries vaizdais ar žaliaisiais toliais. Na ir mes padarysim dar porą nuotraukų ir turbūt keliausim tolyn, ar ne, Katrina? Taip. Ar smagu? Taip, labai. Na ir mes paklausėm darbuotojų, kurie stato laiptus. Kol kas laiptai neįrengti ir tas takelis nuo Piliakalnio tikrai veda prie Neries. Tačiau reikėtų sugrįžti tuo pačiu takeliu į viršų. O čia matot ir visas nuotraukas, kurias kelsim ir parodysim jum iš Čepulio fotoklajonių. Kiekviena nuotrauka turi tam tikrą tekstą ir pakankamai gražios informatyvios nuotraukos, kaip ir pavyzdžiui šita, kur elnes jums rodo liežuvį ir parašyta va jums. Taigi mes keliaujam toliau. Taigi mes priėjom koplytstulpį ir čia kelias šakojasi. Mes atėjom iš Naujosios Rėvos ir priėjom Sviliškių gatvę į dešinę Sviliškių kaimas, į kairę Šilėnų kaimas, liko vienas kilometras iki jo, kažkur kairėje turėtume matyti Orchidėjų pelkė, jeigu mums pavyks, jeigu gerai atsimenam žemėlapį. Ir nuo Naujosios Rėvos Piliakalnio mes nuėjom jau kilometrą 400 metrų. Sakyčiau, pakankamai neblogai sekasi, mes
pakankamai daug fotografuojam, pakankamai grožimės gamta. Matėm ir arkliuką, ir sraigę, ir ko tik nematėm iš tikrųjų per šitą kilometrą su puse. Ir kol kas užtrukom 40 minučių, taip kad mūsų iškyla galbūt šiandien bus kiek ilgesnė. Na va čia gaila, matom padangas, nedarykit taip, nes netgi stovinti šiukšliadėžė šalia neišgelbėjo nuo tokių atliekų. Vidury miško, na gerai, bent jau, kad tai šalia keliuko, ne kažkur miško gilumoje ar glūdumoje. Gerai, tai keliaujam toliau. Taip. Kotryna jau pasistiprino, ar ne? Aha. Ar skanu? Taip. Gerai, keliaukim toliau. Taigi, mes priėjom Šilėnų pažintinio tako stendą apie orchidėjų pelkę ir matom, jog pelkė yra pakankamai nemaža. Iš tikrųjų, tai yra pati didžiausia pelkė Neries regioniniam parke. Jie užima net 18 hektarų ir šią paslaptingą teritoriją galima drąsiai vadinti augančių lietuviškų orchidėjų rojumi. Aptinkamos 36 rūšis gegužbrainių šeimos augalų Lietuvoj. Iš tų 36 net skirtingų 4 rūšių retos lietuviškos orchidėjos įrašytos į raudonąją knygą auga šitoj pelkiai. Ir čia gali rasti raudonąją dėmėtą ir plačialapę gegūnės, tarpusavyje pakankamai panašias, jos žydė violetiniais žiedais ir net botanikai kartais jų neatskiria. Geriausia čia lankytis birželio liepos mėnesiais, nuo birželio vidurio iki liepos vidurio, kai jo žydė. Be šių trijų orchidėjų rūšių ši pelkė yra vienintelė vieta Neries regioniniame parke, kurioje galima pamatyti ypatingai retą gelsvąją gegūnę. Visoje Lietuvoje yra tik 25 vietos, kuriuose auga šios rūšės orchidėjos. Nuo kitų orchidėjų gelsvosios gegūnės aiškiai skiriasi žalsvai, gelsvais ar beveik baltais žiedais. To priežastis, jog gelsvosios gegūnės neturi specialaus pigmento, kuris nudažo kitų orchidėjų žiedus rausvomis ar violetinėmis spalvomis. Gelsvųjų gegūnių žiedynai puošnus, juos paprastai sudaro net 50-80 žiedų. Ir čia yra tų nuotraukų, deja mes, kaip jau sakiau, atvykom rugpjūčio vidury, pavėlavom gerų mėnesių, kad pamatytumėm šitą stebuklą, nu bet ką tu gali žinot, gal netyčia dar ir pamatysim. Na ir šiem augalam didžiausia pavojų kelia žemapelkio apaugimas krūmais ir medžiais. O pelkė taip pat galit sutikti ir per kūno želį, jį ir išgirst. Paukštelį, kuris atrodo štai taip. Ir mes jį tarp kitko gal net ir girdim. Nežinau, ar tai girdėsis kameroj. Ne, girdim tik vištą šiuo metu. Kudakuojant iš Šilėnų kaimo. Ar įdomu, Kotryna? Taip labai. Ar pabandėjai žiūrėti kur nors ten orchidėjų tų? Bandžiau sunkiai. Sunkiai. Teks atvykti kitais metais, panašu, ar ne? Thank you.
Na ir panašu, kad mes šiek tiek pasiklydom. Taip, čia yra ženklas, kuris rodo atgal į Sviliškės ir Naująją Rėvą. Bet jį praleidom kažkur tai ženklą, kuris rodė mums į Šilėnus. Ir ten Sviliškės Naujoji Rėva. Leinam šituo keliu, aš manau, kad į šitą pusę. Bandysim eiti asfaltuotų keliu. Taigi viskas tvarkoj, radom Šilėnus, visgi viskas gerai, kaip reisit asfaltuotą kelią, jeigu eisite šiuo nuostabiu pažintiniu taku, kad prieitumėt atgal į Šilėnus, kuriuos pravažiavot automobiliu važiuodami į priekį, nepamirškit pasukti kairio, ne į dešinę asfaltuotų keliuku ir štai prieisit Šilėnų ženklą. Kas jis matos. Ir netgi tokį va gražų Šilėnų kaimo stendą. Kaimas etnografinis. Turi nuostabią bažnyčią, kurią matyt mes prieisim, eidami akmeniniu grindiniu. Ir grįšim matyt ten tuo pat keliu, kuriuo važiavom. Na ir štai mes prie legendinio Šilėnų šaltinio. Na, seno žmonės pasakoja legendas ir padavimus, kad šis šaltinis gydo žaizdas, išnirimus, keliančius dantis. Tikėdami gydomosiomis šaltinio galiomis vandenį šaltinio samdavo ir prausdavosi ne tik kaimo gyventojai, bet ir maldininkai atkeliavę į Šilėnų atlaidus. Pasakojama, kad kartą atėjusi mergina skaudančiomis kojomis į kelią įsėjo aplink šaltinį, rinko akmenėlius ir šioje vietoje pagijo. Vietos gyventojai šio vandeniu eidavo praustis didžiojo ketvirtadienio rytmetį, saulėje netekėjus, neatsigrėždami ir tylėdami. Na, o 2007 metais atlikti tyrimai parodė, kad šaltinis iš tikrųjų yra labai švarus ir vandens kokybė yra gerokai aukštesnė nei keliama geriamajam vandeniui. Reikalavimai keliami ir geriamajam vandeniui. Štai taip atrodo pat šaltinis. Kotryna, matot, apžiūrinėja ir įdomu, Kotryna. Labai. Ir pakankamai intensyvus vandens srautas iš šito šaltinio ir nepanašu, kad jis išsektų netgi tokią sausringą vasarą. Na, tikrai sakrali vieta, mes čia dar truputėlį pabūsim ir keliausim toliau.
Taigi mes radom ir daugiakamienę pušį, kuri išties palieka įspūdį. Ir regyklą, kuriai galbūt trūksta kažko, galbūt apžvalgos bokšto, bet pagal tai, jog yra įkalti kažkokie metaliniai strumpai greičiausiai. Ne suoliukams, aš manau, Kotryna, o ten galbūt ir bus kada nors tas bokštas pastatytas. O Kotryna va rado akmenį, ant kurio sugebėjo sėkmingai priklaupti. Iki regyklos atvažiuot galima netgi ir automobiliu. Kaip matėt, yra pakankamai vietos pasistatyti automobiliu, nu bent kokiam dviem. Vienu metu. Dviem daugiausiai. Ir vaizdai tikrai neblogi. Sutikit, tikrai ne visur galit privažiuot, pažiūrėt tokių vaizdų tiesiai iš automobilio. Bet vėlgi, jeigu jau čia atvažiuosit ir turit kantrybės ir turit jėgų, tai tikrai siūlom praeit šituo taku. Jis mums tikrai spalvingas pasirodė ir gražus. Liko dar mums čia koks kilometras ar pusantro iki mūsų startinės pozicijos, iki aikštelės, kur palikom automobilį. Taip pat, manau, dar rasim šaltinį vieną pakeliui link automobilio. Šaltinis berods turėtų vadintis akis. Tikrai smagus takas, daug pamatai. Reikia tiesiog atsimerkti, žiūrėti ir matyti ir džiaugtis Lietuvą. O pirmin toliau. Ir štai mes priekyje šaltinio. Šaltinis pakankamai sraunus. Girdit, kaip gražiai čiurlena. Taip pat girdit paukštelių skleidžiamus garsus. Iš tikrųjų stebuklinga vieta. Dvelkia ramybė. Na, mes dar pasiklausysim paukštelių garsų, galbūt pavyks kokį nufotografuoti ir keliausim link mūsų automobilio, ne, Kotryna? Na ir mane bene labiausiai dominęs stendas apie akmeninį grindinį. Prieš jūs esantis akmeninis grindinys Brukas buvo įrengtas 1932 metais tiesiant kelią iš Vilniaus į Šilėnus. Tai yra per Šilėnus iki Legotiškių dvaro. Kelią tiesia tuometiniai bedarbiai. Akmeninis grindinys buvo klojamas Šilėnų kaimo gatvelėse bei smėlingose miško kelių įkalnėse, kad neklimptų arklių traukiamų vežimų ratai. Kelyje tarp Šilėnų ir Naujosios Rėvos piliakalnio yra išlikusios trys, kiekviena apie 200 metrų ilgio akmeninio grindinio atkarpo Šilėnų kaime ties šaltinių akis ir įkalnėje link Naujosios Rėvos piliakalnio.
2008 metais, vykdant kelio rekonstrukciją, buvo atkurta 15 metrų akmeninio grindinio. Legotiškių dvaras buvo įsikūręs miškų apsiptyje prie trijų nedidelių ežeriukų. Čia buvo tuometinės Vilniaus mokslo bendruomenės poilsio namai, juose buvo įrengta pirtis ir ledo saugykla. Šalia buvo poilsio ir sporto aikštelės, o nerimi organizuojamos išvykos baidarėmis prie poilsio namų stovėjusioje koplyčioje. Kiekvieną sekmadienį buvo laikomos mišios, kunigas atvažiuodavo iš Šilėnų kaimo. Visą ūkį tvarkė atskiriame namelyje gyvenęs ūkvedys, dėl sovietmečių visa Legotiškių dvaro sodyba, tiek poilsio namai, tiek koplyčia, buvo sugriauta. Iki mūsų dienų išliko tik nedidelis ūkvedžio pastatas. Iš Legotiškių dvarą vedusio kelio išliko tik nedidelė atkarpa tarp Šilėnų ir Naujosios Rėvos piliakalnio. Tai vat visai įdomi informacija apie šitą bruką grindinį. Labai man buvo įdomu, kodėlgi jis vidur miško. Ir štai ir paaiškėjo, kodėl mes turim tokį gražų keliuką akmenimis grįstą vidury miško. Todėl, kad čia smėlis ir todėl, kad čia klimpo vežimų ratai važiuojant ponam į dvarą. Na ir mes jau baigėm savo 6 km pažintinį taką, užtrukom apie 3 valandas, taip kaip rašo stendas. Man asmeniškai labai patiko, o ką Kotryna mano, tuoj paklausim jos. Kotryna? Na, man čia tikrai labai patiko. Norėčiau dar kad čia apsilankyti, kai žydės orchidėjos. Na gerai, galbūt atvyksim ir kai žydės orchidėjos, tai reiškia nuo birželio vidurio iki liepos vidurio. Taigi, Šilėnų mitologinis šaltinis jau nebeteka šituo rastu, kuris nufotografuotas nuotraukoje. Šilėnų regyklos galim rasti tik kažkokius pamatinius metalinius strypus, bet pats vaizdas vis tiek iš esmės labai ten nesikeičia, nes regykla buvo pakankamai žema, galbūt pastatys kada kokį bokštą aukštesnį. Naujosios Rėvos piliakalnis. Šiuo metu statomi laiptai. Tikrai įdomi vieta aplankyti. Jeigu būtumėm labiau pasiruošę, turbūt būtumėm nusileidę ir iki trijų brolių akmenų vatų, bet dėja, basutės man to neleido šiandien, ką padarysi. Šaltinis akis atrodo šiek tiek kitaip negu šioj nuotraukoj.
Gerokai labiau užpelkėjęs, bet pats upeliukas tekantis iš šitos va pelkės tikrai matosi. Šilėnų švenčiausios mergelės Marijos bažnyčia tikrai palieka įspūdį, medinė bažnyčia, puikiai nudažyta, atrodo labai gražiai. Pats Šilėnų kaimelis irgi įspūdingas ir man didžiausiai įspūdį paliko grindinys ir ypač, kai sužinai istoriją, kodėl jis čia, kodėl jis vidury miškų. Tai vat... Turbūt todėl verta čia atkeliauti, su jumis buvo mes keliausim, Kotryna ir Justinas. Atkeliaukit ir jūs čia ir nepamirškit mūsų sekti Facebook'e, taip pat nepamirškit paspausti, prenumeruoti YouTube'ą, kad nepraleistumėt mūsų kito video ir jeigu tikrai norit mūsų paremti, galit paremti. Patreon platformoj visus linkus rasit video aprašyme. Ačiū Jums uždėmesį ir iki kitų kartų. Ate. Ate.